Atvykau į sostinę. Wow! Jis kamai. Šiandien turiu vizitą pas kineziterapeutą, pas Juozą. Ir paskui dar yra susitikimas dėl kelionės, žodžiu. Planavimas. Pasiėmėm negyvą katę. Nes šiandien dar nieko. Skrandį neturėjau jau po dviejų. Amačkiai, laiku grįžau aš šitą Lietuvą. Viską atlaisvino, daug kas dirbo, patogu. Draudimų judėti iš savivaldybių irgi nėra, kas yra Čilėj gan stipriai. Good. Jau Čilės metu su Juozu sakiau, šnekėjom, kai grįšiu, ar apsimsi mane biškį atkočiot. Ja, sako, nes šiaip norėtųsi truputį duoti gero masažo kojom po tų visų ugnikalnių. Nes dabar vis tiek raumosiusis pasmavęs. Tai turbūt vienintelis toks ir bus masažiukas prieš atostogas. Nes kaip tik va dabar su Hebrytė šnekėjom, jeigu viską taip ir susiderinam normaliai, tai mes dabar vienai žiūrim bilietus ir perkam. Nėra ką laukti. What's up? Sveikas gyvas. 100 metų. Turi gyvą čia po kelionės? Nu dar, kojas turi. Dar, kol kas. Pasirinkai dar tą vietą, kur daugiausia bus tavo mykštimo. Jo, bet tai dar matau, kad pakankamai mykštas tas raumenukas. Nu, ne taip kaip po dviračio. Bet tu po dviračio nečiupinai, mano treneriukas čiupino, tai ten buvo verkimas. Tu sakai minkštas, aš surasiu kur kietą. Ne, tai aišku, toks darbas, kad aš paverkčiau. Aš labai intensyviai neieškosiu kur kietą, gerai. Dvigalvis minkštesnis buvo, ne? Kur kas? Aišku, jie mažiau kūro galna. Jo, tai atsispirma. Tik tais leidžiantis. Leidžiantis, jo, jie amortizuoja krūvį. O kai lietai iš keturių galba daugiau, tai darai iš glaustos. Jo. Čia, žinai, gali duoti pamoką visiems bodybuildukam, kad glaustas auginamas yra pumpuojantis darant pastoviai, sunku, čia pastojant lengvą judesį, negu kad sunkiai svoriais kelis judesius. Žodžiu, blaustoms svarbu dažnumas. Jis. Pakartojimai. Jis, yes, kaip ir, bet žinai kokia logika, nu kaip ir sam bodybuildų kursime. Na, kad tu kartuoji daug kartų su mažu svoriu. Jo. Tai vat, lipk į kalną, 10 kilų. Jo. Prašom. Ir užaugs kojos. Jup. Nors šiaip, alpinistai tai kudi? Bet alpinizmai tam ir dėja, jie lipa vola daugiau, negu kad lipa tiesiog, nu, ne haikeriai. Bet ir haikeriai, nu, prasme, irgi kodė. O blauzdos? Blauzdos abejoj. Tai va būtent. Tai nes šiaip masės daug to nereikia, jeigu tu lipi į kalną. Sunku nešti į save. Tam tikros dalis tik tais hipertrofuoja, nes šio vėlgi specializuotas krūvis. Jo. Specializuoto krūvio atveju tam tikros dalis tik stiprėja. Dėkui. Tai susitiksim rūpjūti. Kada parašysi tada? Tai rūpjūti. Stengsiuosi rūpjūti. Nes tada grįžtu. Tai turbūt vis tiek. Gal sulūžęs nebūsiu, bet... Žinai, tada jau reikėtų, žinai, kepenų masažą. Kepenų? Ne, negersi. Jis draugelis keliauja. Draugelis atvesi. Nu, iki. Nu, viskas, Juozukas mane kačiojo. Šiaip normaliai, ta prasme, mažiau užspazmuotų vietų negu po Danovos, ar to labiau po Skandinavijos. Tas gerai. Toks gyvesnis biški. Buvau medinės, nu vis tiek. Mašinai daug atsidėjau, ugnikalnių daug prikopiau, tai jautėsi tas, bet nu, ne taip stipriai. Dabar ką, iš keturių susitikimų ir paskui šausim atgal į Kauną, nes ir to ryte biškį dar meruosimės rūbų Šarmė Civiliams,
tai reikia viską susimiruoti, viską susirinkti ir ir duosim siuvinėjimams. Nu ką, Vilniui vakaras atėjo, demo kažkur mano CTB. Gerai, tai dar apsitarėm čionais su partneriais dėl kelionės. Kaip ir viskas ok, dar liko truputį sutartėlių supildyti. Va. Toyota. Nu ne, šitos nenudrošiu. Nereikia su jie man čia važiuoti 16 tūkstančių, tik tai šimtuko. Ir to jo, su aicu derinsim aprangą. Tai, didžią dalį aš turiu, reikia va truputį Ryčiui, Ignui, truputį Renaldui reikia atsinaujinti, aš į kelionę imsiu savo Extreme Flame'ą, raudoną tą, ir Skandinavija bus atgyvenus, jau atgyvenus, Dnojų atgyvenus ir dabar atgyvens Hugo Brothers. Dar tiesą sakant, neskaičiau komentarų, ką rašyti iš mūsų tokio podcast'o pasisėdėjimo, bet matau, kad visai neblogai mikrofonai suveikė. Tai va, stengsimės tai va, truputį karts nuo karto tokio turinio pakurti, kad grinai aptarti, kaip kas sekės, kas nesisekė ir tokį atskirą kaip video, be visiško montavimo aš įsivaizduoju, karts nuo karto įkelti į Patreoną. Manau, bus visai gerai, nes aš tiesą sakant, vis tiek jau turiu jūsų nemažai patreoniečių, netoli 300 jūsų, kas yra wow, man jau tikrai daug. Bet aš niekad YouTube'ą į Patreoną nekėliau turinio, nes nusakydavau, supraskit bičiuliai, neturiu, nesurasdavau aš laiko sukurt papildomai turinio Patreonai. Tai va, šita tokia bus, manau, visa idėja ir alternatyva, bent kažkaip prisidėti prie jūsų, kurie mane paremėt per Patreoną. Ir duoti jums tą feedbacką. Nes dabar, iki šios dienos, tai iš tiesų, nu, tas Patreonas tai buvo toks kaip iš geros dušios. Kažkada Demiko tai buvo pradėjęs daryti, dabar nežinau, gal Demiko kelią turinio į Patreoną, bet atsimenu, jo pradžiai irgi buvo, kad nebuvo jis labai apsikrovęs turinio į Patreoną. Nu, dabar pasistengsiu šitos atostogose jums daugiau kažko sukurti, bet faktas, YouTube'ai visą laiką, kiek tik bus įmanoma, bus daily. Taip pat susirašiau su Viljamu, va šiandien ką pasidariau, susirašiau su Batistu iš Paryžiaus. Tai paprašiau jų, kad jeigu gali ir dar spės atsiųsti free SIM kortelių. Free tai toksai modelis, 25 gigai 20 eurų visoje Europoje, tai mums gigų reikės. Tai jeigu spės atsiūs, jeigu nespės, tada bet kokią atveju pirksim vietinės kortelės tiek Serbijai, Bulgarijai, Rumunijai. Tai tiek informacijos šiandien turiu. Trumpas vlogelis, nu bet ne visi turi būti po 30 minučių, ne? Laikykitės, žodžiu, mes irgi laikomės, viską derinam ir keep in touch. Iki rytojaus.